Ką, labą dieną. Su manim, kaip matot, vėl Andrėjus ir su jumis žuklės kanalas Fishing with Style. Na ką, žiemos sezoną kaip ir užsidarėm ir nusprendėm su Andrėjum šiandieną pamiklinti kojas, tai pagaudyti upėtakį. Pavasaris ankstyvas, ar kips ar ne, čia nenuprognozuosim, gali būt, kad ir nieko nepagausim, gali būt, kad pagausim, bet esmė yra kokia, kad mes nusprendėm šiek tiek padaryti tokį kaip pradžiamokslį gal tiem, kurie yra tiesiog pradedantis. Šiandieną prabėgsim, kas tas yra upėtakis, kokios įrangos reikėtų, įrangos upėtakiui ir maždaug kaip gaudyti palei srovę einant ir prieš srovę. Aš esu palei srovę einantis žmogus, Andrėjus daugiau prieš srovę, tai pabandysim parodyti ir tą ir tą. Taigi dabar nuo ko pradėti, kad kas tas yra upėtakis, ne, mūsų, kaip sakoma, upių karalius vadinamas, upelių karalius. Ir upėtakis yra žuvis, pati pradžia pasakysiu, kokia svarbiausia, kad ją gaudyti galima ne visada. Yra ir draudimas, yra nerštas jos, kada saugoma, tai turėkite omeny, kada ten, Andrėjau, priminkti, nuo kada ten, aš pamiršau, nuo... Draudimas yra nuo sausio pirmos, oi... Nuo sausio pirmos galima gaudyti? Jo, nuo sausio pirmos galima, o draudimas prasideda nuo spalio pirmos. Va, nuo spalio pirmos iki sausio pirmos reiškiasi negalima, nes jis tada neršia, ne? Teisingai. Taip. Tai va, o visą kitą laiką galima jį gaudyti. Dabar, kad nepridarytumėm, kaip sakoma, brakonierstvos, upėtakį galima gaudyti tik dirbtiniais masalais. Jokių gyvų masalų. Lietuvoje tokios taisyklės. Tai turėkite tai omeny. Paimti galima upėtakį, kas norėsit pasiimti, išsikepti, tai galima nuo 30 cm ir virš. Tai va, ir 3 vienetus liktai, aš ne? 3. 3 Jeigu merky, tai 2 vienetai. Jeigu jo merky, mes šiandien esame merky, dar pasakysiu, licenziniam ruožė, čia reikia įsipirkti licenzinę, tada tik 2 vienetai. Ir aš tiksliai neatsimenu, bet man atrodo, merky paimti upėtakį galima, jeigu nori, nuo 30 iki 40 cm. Bet čia šitą informaciją reikia tikslinti. Tai va, tai gal apie šią žuvį, kaip jinai atrodo, manau, čia tikrai nesumaišysit, kaip kuoja su strepičiu kokiu ir dar su kuoju. Čia jau aišku, kad jau jūs atskirsit tą žuvį, kokią pagaunat. Tai apie tai daug nešnekėsim ir dabar gal apie pagrindinius dalykus, tokiuos, ko reikia upėtakiui gaudyti. Pats pagrindas tai yra akiniai, ane? Taip. Ir akiniai turi būti, kaip sakoma, poliarizaciniai. Jo, poliarizuoti. Na, o kam to reikia? Nes jeigu eisim plika kimbe akinių, nuo saulės pavasarį, nuo visko į vandenį, nu, nebūtinai ir vasarą būna, labai daug atspindžių vanduo duoda ir mes beveik nieko nematysim, kur akmuo, kur kas ir taip toliau ir panašiai. Vienu žodžiu, tie akiniai, tai yra jūsų antras akis, kad jūs visiškai kitaip matot upę, jūs matot žuvį, kada jinai atplaukia. Kad nuim bliką. Taip. Bliką nuo vandens. Nuimat jo bliką nuo vandens, va gerai, Andrėjus sako. Tai akiniai, labai svarbus dalykas. Toliau kitas reikalas, va gal būtų britkelnės, va Andrėjus. Aš bandysiu su... Čia batys dabar. Tai rodau, kaip yra... Eit paliai, kaip sakoma, jeigu eini paliai srovę, tai užtenka ar čia batėlių, bet geriau būtų britkelnis. Tai čia tokie gal vat... Galima kitaip pasakyti, jeigu jūs einat žemiau, leidžiate žemiau, gaudot pasroviui, tada jums reikia pasislėpt ant kranto. Gaudyt ilgesnių biškį spiningų. Jeigu einat jūs prieš srovę, jums reikia brist, žuvis jūsų nemato, nes žuvis stovi galva į priekį, prieš srovę, ir jūs kaip iš nugaros ateinat ir jinai jūsų nematote, jau galima bristi. Tai va, tam ir esmė. Ir aš, aišku, būna irgi, aš turiu ir britkelnės, viską aš paskui susidėsiu, aš būna einu ir paliai srovę su britkelnėm, bet tai galima daryti ir su čiabatais, sakau, bet aišku, mano čiabatėlė čia tokie trumpučiai, čia yra iš bėdos, va, taip sakant. Geriau būtų, kaip sakoma, iki kirkšnių. Ne iki kelių. Ne, tai... tu pamiršai apie kitą dalyką, kad kada tu eini pasiroviui, negalima bristi upę, nes tada sukeli dumblą ir eina viskas į priekį. Aš ką norėjau pasakyti, kad aš einu pasiroviui,
Ir jeigu aš susidedu britkelės, aš susidedu tam, kad atsikabint masalą, jeigu kažkur užsikabinau, arba jeigu būna perbrist upė, tam, kad pareit namo kartais, būna viena pusė artimiau, jo. Tai va, o prieš srovę, kada einam, tai yra kiti niuansai. Nu gal dar paskui papasakau, kas čia dar iš tų būtinų dalykų. Ai, spiningą reikia turėti būtinai, jeigu eini upėtakiu, nes su rankom nelabai pagausi. Dabar kokie spiningai reikalingi, nežinau. Mano įrankis, tai čia yra nuo 1 iki 5 gramų. Medium akcija, na, upėtakinis spiningas turėtų būti toks moderatas, gali būti, gal galima sakyti. Minkštesnės akcijos, kam to reikia? Tam reikia, kad upėtakis yra labai geras priešininkas, jis yra stiprus, jis labai malasi, daug smūgių duoda. Kuo minkštesnis kotas, jisai tuo daugiau labiau sugers upėtakio smūgio, ne? Ir mes tuo mažiau žalosim žuvį, kaip sakoma, jis mažiau sidraskis burną, lūpas ir taip toliau. Nu, taip yra. Valas rekomenduojamas, Andrėjau, būtų monofilamentas turbūt, ne su... Jo, geriau. Arba su fluriko, kur hibridas kažkoks daryti. Taip, galima iš fluriko padaryti pavadėlę. Tai va, tai, valas toks. Rytė, jeigu einat prieš srovę, būtų gerai greita, nes reikia, kad greitai įklotų. Paliai srovė gali būti ir paprastai. Dabar, kodėl aš einu paliai srovę, aš papasakosiu, kad todėl, kad pavasarį mano tokia yra nuomonė, kad aš galvoju, kad upėtakis dar yra vangokas šiek tiek ir paliai srovė, aš, pavyzdžiui, paleidęs maslą, aš galiu užlaikyti į vienoj vietoj. Paliai kokią duobę, palaikau, vėl pasakau. Nu, labai galiu lėtai paduoti masalą. Tai va, aš todėl einu paliai srovę, o pavyzdžiui, prieš srovę, nu, daugiau Andrėjas gal papasakos, kodėl jisai, nu, žuvis nemato tavęs. Taip, žuvis nemato, galima įsibrist, eit. Pastovė prieš srovę ir netrukdys jokie medžiai ir taip toliau nu, metimui ir krūmai. Aš, pavyzdžiui, eidamas paliai srovę, aš einu kaip pelytė. Aš turiu tyliai ateiti ir jeigu gerą vietą, aš iš tolo prieinu metimai už medžių, žiūriu, kad čia šėlis nekrystų į vandenį. Nu, labai reikia atsargiai elgtis, nes tave žuvis pastovė mato, įsivaizduokit. O kai eini prieš srovę, tu gali ją pagauti beveik iš pokojų, nes jinai tavęs nemato, jinai nugaroji neturi pelekų siekių. Tai va. Tai gal tokie pagrindiniai ir niuansai, o dabar, kai nueisim gal prie upės, kai pradėsim žuvaut, gal tada papasakosim, kokią vietą maždaug reikėtų rinktis. Nu, pagrindinės vietos yra, kur sukasi vanduo, kur posūkėje neišeina, prie už medžių, po medžiais, danduobės, tokios visokios esančios. Būna po krantais irgi stovė, jo, po nukrytusių medžiais. Vienu žodžiu, reikia tokių ieškoti, kaip sakoma, visokių kliuvinių, dar kažko, tai čia tokia upėtakio geresnė gal stovėjimo vieta. Tai va, tie gal ir apie tą upėtakį pagaut galit visi. Tikrai, žinokit, čia nėra kosmosas kažkoks. Ar mum pavyks šiandien pagauti, matysim, bet gal pavyks. Bet tikrai, kas norit pabandyti, bandykit. Čia nėra kažko labai jau tokio jau neįmanomo. Tai va, kitas dalykas kas? Dar iš tų pagrindinių dalykų akiniai, britkelnės, būtinas atributas yra kuprinė. Tikrai kuprinė susidėt daiktus, kad būtų patogu, nes be kuprinės nieko, nes esmė yra kokia, upėtakių žvejybai realiai ir stiprios kojas, dar labai reikalingos, nes čia reikia daug kai. Upėtakisto sėkmė labai daug nuo ko priklauso. Kuo tu daugiau praeini, kuo daugiau atliekia metimų, tuo didesnė šansai tau, kaip sakoma, žvejybą padaryti labai gerą ir įsimintiną. Tai va tiek, o ką? Gal paskui dar nežinau, per pietus matysim, prisėsim, apžvelgsim masalus, ant ko galima gaudyti, paliksim šitą pietums. Tai jom, kaip sakoma, mum pietum, o jum pasigardžiavimui papasakosim, ant ko galima, kad yra sukrė, vobleris, ane ten daugiau. Taip. Nu, daugiau apžvelgsim, bet dabar bandysim prasveikt, žiūrėsim, kaip mums seksis, o paskui, kaip sakoma, apžvelgsim asaliukus ir pabaigoj, kaip visada. Užiuosim namo ir padarysim aptarimą. Tai ką, varom žvejoti, iš tikrųjų. Štai. Čiurlenimai visokie. Ir dabar būtų perspektyvi vieta. Pagal tave, Andrėjau, tai būtų po tuo medžiu kažkur, ne, o kur vandenėlis ten susisuk. Va. Matom, atliko metimėlį. Va. Ir viskas va taip vyksta. Kybo jau? Ne. Ne dar. Bliam. Bet va, prieš srovę įmas.
Jo, kaip matote, paduodamas masalas štai čia kažkur ir traukiamas va čia. Na, va taip ir eini. Taip ir eini per tą upę ir mėtai. Pavyzdžiui, šitoj vietoj, va, aš jeigu eičiau paliai srovę, tai va, matot, va čia va, vandens va yra, kaip sakoma, iš srovės ir čia va vanduo pradeda suktis. Aš va šitą vietą jau apmėtyčiau. Čia gerai prie srovę einat. Nesakau, paskui va čia va šitą krantą apšukuočiau. Va čia tų vietų upėj labai yra daug gražių visokių posūkių, visko. Kaip sakoma, va, upėtakių žvejyba, kas yra smagu, tai kad nerealiai gerai faina pasibūt gamtoj. Praseini gamta, čiurlenimas tas vandens, pasportuoji, kaip sakoma, grinoru pasikvepuoji. Tiesiog pasaka kažkokia. Tai va taip va. Andrejus labai norėčiau pabandyti šitą ruželį, matau, kol kas dar nekimba jam niekas. Bet mes eisim va tenais, va. Eisim į tą pusę ir varysim tokį ilgą ruožą. Žiūrėsim, kas čia mums gausis. Kodėl pasirinkom gaudyti dviesę, dar va pamiršau papasakot. Kada gaudai dviesę, kas yra smagu, kad eini vienas vienoj pusėj, a kitas kitoj pusėj. Yra kaip paliai srovė ir taip eidamas tu gali kalbėtis vienas su kitu, visą laik bendrauja ir tikrini tiek vieną pusę, tiek kitą pusę. Plius jeigu užsikabina kažkur masalas ar ten vienoje ar kitoj pusėj, viens kitam padedi atkabini. Va tai va. Ir va ta žvejyba už tai ir faina, kad vienas vienam krantė, kitas kitam. Einam, kalbame savo, bendraujam, vienas kito nelenkiam. Vat ir taip dviesi labai smagiai galim pasigaudyti upėtakių. Kaip sako, kad upėtakio vienišiai žvejyba, tai nebūtinai taip. Galima ir dviesi tai labai puikiai daryti. Ir tikrai smagiai. O, Andrejus turi. Žiūrėkit. Ir kai viskas filmuojama gyvai. Dar neblogas matyti. O tai čia vat. Sakiau paliai srovę. Matot, prieš srovę šalininkas pabandė paliai srovę. Pažiūrėk. Opa, kokie vaizdai. Ir gražuolis. Noriu dar pasakyti, kad žuvies negalima imti sausą ranką. Reikia visada sušlapinti, kad neapdegint odos. Jis labai yra, kaip sakoma, teisingai, gerai, Andrejus sako, upėtakis yra labai lepus. Bet tai koks geras, ką? Oi, gražus koks, va, pažiūrėkit. Va, Andrejus užlapino ranką tam, kad sumažinti rankos temperatūrą. Kur tau? Koks gražuolis. Pažiūrėk. Ir ant ko? Ant cukrės. Ant cukrės. Va, dar į kadrą, mes jį, aš dabar filmuoju dar, pažiūrėkite iš prie pat. O, va taip atrodo upėtakis, kad nuotraukos nereiktų ieškoti. Tikrai, nu ir kaip emocijos? Geras. Iš pat pradžių, eik, nu ką tu, šaunu, tada tuoj. Gražiai, neįsim, o? Oi. O, kai dėjo kitą krantą. Eik, duopi taką. Čia gerai. Tai va, pradžia nebloga, judėm toliau. Ar matot, pagautas paliai srovę. O, tai va. Sakau kažkaip šitokią mintį ir turiu, kad pavasarį paliai srovę, nu, daugiau gali užlaikyti masalą ir jie dar netokie vangus. Man, pavyzdžiui, geriau sekas. Nu, bet matysim šiandien. O ten va, kokia žia graži vieta va. A ne, va, tas va. Jeigu va iš ten paduot. Jeigu va iš ten, nuėjai. Na, va, ta žvejyba taip ir vyksta. Jis ten pamėtis, aš čia mėtysiu. Aš bandysiu su guminuku, su fišapo, vipiukas. Žiūrėsiu, kaip čia gausis. Na va, čia va, gal perspektyvi tokia daugiau vieta. Už šito kliuvinio, va čia va, yra tokie pasisakymai. Ir va čia srovės sulėtėjimas, tai va šitą vietą jau reikia apdirbinėti. Va. Iš čia va, gali būti upėtakis.
Ta prasme, jeigu didelį pagavom, tai tikrai geras, aiškiai, jie čia ir bus, nes... Tai, nu, pas kiek nevaikščiau, o šitas varožas geras yra, būtent pavasarį, kovo mėnesį. Esmė yra tokia, va, dar ir pamiršom pasakyti, va, ir laidoje galima, kad upėtakis po neršto, jisai iš, kaip sakom, jisai migruoja, iš, čia jau tavo aš palauk, gal atkabinsiu, jisai migruoja, kaip sakoma, iš nerštavičių, tai iš aukštumos, iš aukštupio vadinamo, į visą upę leidžiasi žemyn. Ir jisai gali vieną dieną vienam ruožė būti, tiesiog sugaudysi to, po 2 dienų jau jie tenai nebus tų didelių. Nes jie po biškį leidžiasi ir pagauni vis didesnių. Vienam ruožė, paskui žiūrėk jau kitam ruožė, ir jeigu tu tą dieną papuoliai ten, kur reikia, tai va, nu va, ko britkelnės gerai, išsikabinai, nuėjai, atsikabinai, kliuks. Ai, kokios gražios vietčikės, va, pažiūrėkit. Bet čia kokios vietos gražios, ką tu? Jo, va ten tu, kur įmėti, tai čia pasakiška, va. Va yra tipinė upėtakio stovėjimo vieta, akmenys, paskui žiūrėkit, vanduo sukasi. Šonukai viskas išeina, va, ir tokias vietas ir apdirbinėjom, nemėtom belę kur. O čia kaip ir išsrovė, būna ir išsrovės, bet čia retas atvejis. O visur, va, paliai šakas, paliai taip, dirbam ir liuks vietelis. Medžiais. Ai, va. Va, tokį brūzgyną mes turim įveikti. Yra kas veik, čia įdomu. Va, kaip ir sakiau, kodėl gerai dviesi žuvau. Andrėjus iš kabino. Kurioj čia vietai? Va, už žolyčių. Ir dabar suprantat, jau galima iš to žvejybo išdirbti pinigų. Va, ateini, sakai. Euras. Atkabinimas euras. O, žiūrėkit, ateinam, atkabinam, tuoj va, draugui, atkabinam, viskas, va, toliau žuvaujam, minus eurą jau turi eurą, tolimesnius metimas, Andrėjau, tolimesnius darykit. Kas svarbu, va, dar, Andrėjama, gerai, Andrėjas priminė. Pėtakį žvejybą gal iš tikrųjų svarbiausias dalykas tai, kad jeigu būsit pradedantysis, tai taiklus metimai. Čia labai reikia taiklių metimų, tai tam reikės gal šiek tiek įgūdžių. Iš pat pradžių tikrai nesigaus, pavarysit į šakas į medžius, faktas, bet paskui įgūsit ir bus gerai. Čia labai reikia taikliai kartais įmest. Andrėjus sako, į kibirą. Į kibirą arba netgi mažiau. Ir iš tikrųjų, nes reikia pakeišti po šakom kartais tokius metimukus padaryti, kad labai labai tikslas turi būti. Turi paduot. Aišku, čia tie metimai nėra, jie tolimi. Bet jie turi būti labai tikslus. Labai tikslus. Gali būti, aišku, ir netikslus, bet tada visą laiką nuo šakų nukrapštinėsit. Ar nuo kokių žolių. Kaip ir dabar, va, pavyzdžiui, stoviu aš tokioje vietoje, reikia pakeišti. O tenais, va, man ir šmetimukas toks šoninis turi būti. Op, paduodė, užvedė. Šitokia perspektyvi vieta, čia gali būti upėtakis paliai prisispaudęs paliai žolių juostą. Tai va. Ir varai savo. Tai toks dar vienas iš aspektų, kaip sakoma, tos fainos žvejybos. O, paduodam. O pėtakį žvejybui nėra čia kur skubėti. Laiko treniruotėm tikrai bus užtektinai.
Na ką, praėjom, kiek čia mes, vieną rožą. Andrėjus šiek tiek mano vieno roželio dalį, bet žiūrim, kad žiauriai krytės vanduo. Tai bandysim važiuoti kitą visiškai kardinalį, pakeisim vietą. O kol kas žiauriai gerai. Pirma, kai Andrėjus pagavo pačioj pradžiai, tai daugiau ir nepagavom. Aš turėjau dar kibimą vieną, to greit prasibėgsim, gal dar maslus. Aš pribandžiau daug Andrėjau keiteitų, daug, nemažai? Ne. Ai, nedaug. O aš tai įdėjau voblerį, sukrę, telspinerį, guminuką, čikaročiai, nu, per maslus konkrečiai. Bet aš jų daug ir neturiu. Tai va, greit prasibėgsim per masaliukus. Ir ką, aisim link mašinos ir bandysim keist ruožą. Bet esmė maždaug, aš įsivaizduoju, visi supratot, ką mes jums norėjom parodyti. Šiek tiek papasakojom, kur ką, kur mes. Aini ir mėtai. Tokia tai ir žvejyba, čia stebuklų tikrai nėra. Tai va, nu ir prasibėgsim toj per masaliukus. Tai dabar taip, čia dėžutė, tas kas nėra, vienu žodžiu, labai upėtakistas, tai yra mano dėžutė. Tai aš kibimą turėjau ant tail spinnerio. Ir viskas. Turiu va, guminukų porą, tail spinnerį, sukrę. Ne sukrę, o blizgę, porą sukrių. Ir va, keletas vobleriukų. Va tokia čia atributika, kaip sakoma, tas, kas pradedantysis. Ir paskui, pasižiūrėkit, 3 metrai voblerių, čia va, jau va šito žmogaus, čia tas, kur išprotėjo biškį. Maža kolekcija. tai čia jau, kai išprotėsit, tai vienu žodžiu visko matau. Ir blizgių, ir didesnių, ir mažesnių, ir vobleriai, ir didesnį ir mažesnį, kaip sakoma, ir ko čia tik tai nėra. Tai jeigu jisai, šitas žmogus, dėtų kas 2 metimus po skirtingą maslą, kažin ar per visą dieną, aš tai vaizduoju, kažin ar per visą dieną jis jos ir išbandytų. Tai va, tokie va reikalai. O, oras gražus, va, žiūrėkite. Upė graži. Nu ką, va, tos perspektyvos vietos, tai va, nu, va, dar kartą parodys. Va, eini, va, šoks vandens, va, matot, va, kaip sakoma, sukuriukas, kažkur sulėtėjimas, po medžiais, po šakom, paduodi ir trauki, nu ir viskas. Ieškai tokių vietų. Pačioj sraunumoj gal mažiau tikimybės, kad pasigaus, bet jeigu išeinat iš sraunumo į kur labiau lėtėja, na, tekmė bandyt verta. Tarp akmenų visokių būna, už jų būna. Tokios vietos, kur vanduo pradeda suktis. Tai va, posūkiuose, išėjimuose. Tai va, bandyt vienu žodžiu verta. Dabar bandysim keist visiškai vietą, nes, kaip sako Andrėjus, pavasarį neaišku, kur gali būti, ne? Reikėtų pasivažinėt, pasiieškot. Suradome aukščiau, tai bandysim dabar biškį pasikelti aukščiau upę ir galbūt ten kažką tai surasti. Nu jo, tas kibimas, kai buvo aukščiau, tai pabandysim ten paėti. Gal iš tikrųjų jie ten dar ir yra, jeigu ne, dar pasileisim. O jeigu ne, varysim namo ir labai bus gerai. Nes upėtakis migruojantis žuvis būna visas būrys, nueina kažkur tai arba žemiau, arba aukščiau, tai reikia pastovė jo iškoti. Kaip sako, pasileisim žemiau, jeigu ne, grįšim namo, pasileisim plaukus ir žiūrėsim teliką. Tai va, varom link mašinos, biškį reiks paeit ir susidėksim kitam ruožiu. Atvarėm ir filmuojam dabar nuo grindų. Kaip sakoma, sukišam galvos į ekraną. Nu jau, pabandysim dabar paėti prieš srovę, pažiūrėsim, kas gero. Pasroviai 2 ruožus nuėjom, dabar 3 ruožas einam prieš srovę. Nu žiūrėsim, kas bus. Pagausim, parodysim. O ne pagausim, vis tiek kažką parodysim, kad neliūdėtumėt. Nu va, prieš srovę pliusas yra tas, kad gali drąsiai eiti.
drąsiai eiti ir nebijot, kaip sakoma, ten pasidaužyt kažkiek, kaip sakoma, pabrist, patriukšmaut. Kaip matot, Andrėjus daro, nes tu neišbaidai upėtakio, nes jis įstovi galvai į srovę. Kaip sakoma, jis atsisukęs yra į srovę ir tu jam ateini už nugaros. Tai drąsiai savo tai darai. Va. Tai va tas pliusas čia labai didelis šitoj vietoj. Va čia va yra nereali vieta. Srovė ateina, sukasi, o čia išsisuka ir čia dar išeina kosminė vieta, o žuvies nėra. Na ką, vienu žodžiu arba dviem galima raidėm pasakyti, N ir X. Vienu žodžiu nieko gero. Nu kaip nieko gero, pasibuvom tai gerai, prasivaikščiojom, prasikvėpavom grino oro, bet kas liečia žuvį, nu, netradomės ruožo, kuriam tam ruožė jinai yra. Būna ir taip, viskas čia normalu, išbandėm nemažai, ir prieš srovę, ir paliai srovę, ir visai pavaikščiojom, bet nieko gero. Mano tokie pastebėjimai, nežinau, arba maslą netradom, arba dar žuvis vangik tiesiog gal. Gal tokia diena nekibadinis, nu būna ir taip. Kokie tavo, Andrėjau, pamąstymai? Pavasaris. Jeigu pataikai, tai pataikai. Smulkmės nėra. Tai va, o didelė buvo tik tai viena. Tai va, pradžiai mus nudžiugino, tai dar gerai, kad tas nudžiugino iš tikrųjų. Bam, kaip sakoma, po žiemos. Tai va, daugiau. Nežinau, gal šiais metais dar po kokių 2 savaičių atvarysim, gal po 3 pabandyt. Gal biškiai šils, nes būna kardinaliai viskas pasikeičia. Vietos tikrai gražios, viskas čia gerai, bet yra kaip yra. Tai visiems nei žvino, nei uodegos, prenumeruokit kanalą, ačiū už dėmesį ir susitiksime kažkokioje kitoje laidoje, ką gaudysim, matysim. Gal iš tikrųjų kokį žiobrį, gal kuoja, gal šapalą pabandysim. Dabar pavasaris, kol lydekų ir starkių negalima gaudyti. Tai yra pagrindinė žuvis, kurias išvardinau. Tai iki ir sekite mūsų kanalą. Čiau! Obalių, kint.